Jėdris patyręs, viską žino. Nu, anksčiau pradėsim, anksčiau baigsim. 1581 metais Lietuvos didysis kunigaikštis Steponas Batoras suteikė Alytui Magdeburgo teisės ir herbą. Ši data iki šių dienų yra minima kaip Alytaus miesto diena. Kokia tai data? Ta prasme, mėnesis ir diena? Birželis, ne? Ne, birželio... 15. Pavogė iš manęs akirą. Realiai, tai sėjau visiškai į vidurį. Viskas man pergalė. Palygų, lygų. Piselė. Šios Alytuje veikusios gamyklos uždarimas praėjusios vasaros pabaigoje plačiai nuskambėjo visoje Lietuvoje. Kokia tai gamykla? Coca-Cola. Sakė visą klausimą išklausyti, lauk, neskubėk. O, aš iš karto aš atitaikau. Alytuje per Nemuną ilgą laiką buvo nutiesti du tiltai – Kaniūkų ir Antano Juozapavičiaus. 2011 metais buvo nutiestas ir trečiasis tiltas, kuris kartu su naujai nutiesta kelio atkarpa tapo Alytaus miesto apvažiavimo dalimi. Koks tai tiltas? O, šitą tai nepasakysiu. Žinau tik, kad aukščiausias tiltas yra pėsčiųjų, bet apie kitą tiltą tai... Tikrai neįsivaizduoju. Dešimtmečio, tūkstantmečio. Nu. Kokio žymaus stratego treniruojamoje komandoje didžiąją karjeros dalį praleido buvęs Dzūkijos krepšininkas Tomas Urbonas? Edo Nickaus. Krepšinį išradėjęs. Pradininkas Lietuvoje. Kuris sezono pradžioje prie Dzūkijos prisijungęs krepšininkas praėjusiame sezone vienose rungtynėse įmetė 52 taškus? Jimmy Gavin? Mačernis. To, Anatolijus nemokvardės. Nu, Aleksas. 52 taškus. Karolis. Paulius Denisevičius. Guščikas. Guščikas. Julius Kazakauskas. Markeliūnas. Urbanas tikrai neįmėtė. Kas čia dar yra? Martynas tas, Pacevičius? Vasiliauskas? Grantas. Tai kur iš čia įmėtė MKL'e, mokslėje? Visada žaidžiu rungtynės, lygios man būtų paskutinės. Kas šios citatos autorius? Jordanas. Malone. Pippenas. Stocktonas. Kidas. Peytonas. Magicas Johnsonas. Klaidas Drexleris. Arinesas. Iversonas Alanas. Kuriame mieste krepšinis 1936 metais debiutavo kaip olimpinė sporto šaka? 36 metais. Tais metais olimpiada buvo... Atėnuose. Kaune. Rygoje. Paryžiuje. Žinau, aš neatsimenu, kur ten vyko. Madride. Varšuvoje. Maskvoje. Stambulas. Buvo jau šiandien didelė sostinė. Tai Paryžius. Sakiau, ne. Roma. Berlyne. Čia reikia sostinį spėlioti ir viską. Koks NBA krepšininkas savo debiutiniais metais lygoje žaisdamas finale rungtyniavo per visas penkias pozicijas? Magicas Johnsonas. Nu. Koks miestas vadinamas didžiuoju obuliu? Miestas didžiuoju obuliu. Amerikos, ne? Niujorkas. Taip vadinamas Niujorkas. Kas laimėjo 2016 metų Europos futbolo čempionatą? Portugalai. O, kitie, norėjau atsakyti. Portugalai prieš prancūzus. Sanovės. Pagalvosim. Kažkokia papildoma užduotėlė. Žinau, kad kitą kartą nebūtų noro taip. Daugiau lygos naujienų rasite LKL Facebook paskyroje.